Przy takich dźwiękach w Subortowiczach wychował się Jan Karlowicz, znany polski etnograf, muzykolog i językoznawca. Na Karlovičių šeima tai visų pirma yra mūsų istorija. Ir mums labai svarbu, kad šiandieną išlikę yra ir krikšto knygų įrašai. Są jeszcze parę staruszków, które mówili, tu był dwór. Rolnik orzy swoją ziemię, on czasami wykopuje czerwoną cegłę. Pojechaliśmy na cmentarz, tutaj jest bardzo sympatyczny mały cmentarzek. Tam jest jeszcze fundament starej kaplicy Karlowiczów. Chcąc upamiętnić miejsce urodzin Karlowicza, w Subortowiczach odsłonięto jego pomnik. Lietuvių liaudžiai bendrai būdingas ir antkapiniai, kažkada tai buvo kryžiai, buvo pakelėm, panašiai stogasarpiai. Tai viskas buvo pagrindė medžiai, nes čia tarp kitkur Subartį supa miškas, medžiai, čia netgi ir pagal tradicijas Dzūkijų ypatingai buvo statomi mediniai. Dabar jau kažkur akmuo atsirado panašiai, o tokie mediniai akcentai, kadangi čia ąžuolas yra. Ąžuolas kaip toks skaitomas kaip pats tvirčiausias medis Lietuvoje, tai jisai yra pakankamai ilgamžis ir jisai turėtų laikyti gan pakankamai ilgai. Kas čia ta knyga, čia tie paukščiukai lygėdantis, lyg čiulbantis. Ir čia tokie užsibaigė, pagrindinis tas akcentas, tai yra tie įrašai, kad tai šitoj būtent vietoj, šitam kaime gimė žymus tas Janas Karlovičius. Od teraz Subortowicze zasłyną nie tylko jako miejsce urodzin klasyka literatury litewskiej Wincasa Krėvė Mickevičiusa, ale również jako ważne miejsce dla kultury polskiej.